Krabų žudiko kaupimo updateas. Turime sukaupę 923 eurus. Šiek tiek atsimenu savo dar tikslas dėl atsiradusių santaupų. Taip pat buvo vienakiai pakuždėjo, kad stumoklė jau labai netoli Lietuvos mūsų. Mhm. Išsėmėm kasetę. Išsėmėm šitą visą grandinių kasetę, nes įtarimas man kilo, kad galbūt čia yra paliktas seni šliaužikai. Sprendžiant iš šito rudumo tokio. Labas vakaras. Tai čia jie panašus kaip seni. Jaunas mamavai? Ne dar. Grandinė tik tai panašu, kad nauja užmesta. Ir kadangi mes gavom šitą visą komplektą pridėtą prie mūsų donorinio variklio, nu tiksliau senojo to, kuris šimtas buvo, tai manau dėsim šitą, nes čia matosi viskas tikrai nauja, ina firmos, tai čia žaučiu, viskas ok. Krausim šitą visą reikalą. Čia taip pat dar matosi vanusų selenoidų kažkokio brūdo, bet labai nedaug. Ir šiaip vanusai nemetė klaidų, tai manau viskas čia bus gerai. Šiek tiek pravalysim ten, aišku. Čia be garso padarysi, ne vis tiek? Bet labai jokingai kažką pasakysi. Ne, abejoju. Labai lėtai zoomas veikia kažkaip. Kas čia? Nefokusu, pala, ble, per greit judė. Veikiai. Lukas suduria galą su galu. Balansyriai sustatyti, degimas pastatytas. Viskas renkam toliau. Kartą jį užmečiau, traversą prisukau irgi. Žodžiu, nebaisiai čia ką ar liko. Čia surinksim ir tada ką pakeisiu filtrą tepalų. Ai, dar tepalų filtro korpusų tarpinę irgi pakeisim. Ir tada reiks laukti, kada padarys kompą. Taip buvo, nusimė pompą ten tą vakumo. Sandarinom šiek tiek ten naujai perdėjom ir viskas, nebaisiai ten yra ką rodyti. Dabar eilėje vauštų dangtelių dėti ir paėmėm čia nuo to seno variklio, nes varžtai nesurūdyja, nuo kažkodėl surūdyja, ten kažkur pastovėjęs jisai. Dėsim šitą ir plus tiesiog dėl vauštų dangtelių tarpinės, tai čia pagrindinė ta visa didelė tarpinė ir čia dar dvi atskiros, kur aukštos lėgio pompos. Tai viena dedasi iš vidaus dangtelių, kita iš išorės. Ir čia, va, pavyzdžiui, šitam nors ir buvo keistos grandinės, ten tarpinė, ta pagrindinė nauja, šviežia, bet nei šita išorinė, nei šita vidinė nebuvo pakeistos tarpinės, tiesiog medinės ir ten, aišku, leidų tepalą. Tai tiesiog, aišku, yra pirkt be šitų ir su šitom. Tai šis, realiai, aš nežinau, kam tokį komplektą daryti be šitų, nes realiai visada. Keitinti tą tarpinę, keiti visas. Tai aišku, tepalo aušintuvo tarpinę vietu to, kad pakeisti hermetiko, paukštelt. Aišku, geriausia suvaryti variklį. Tai turime čia tepalo aušintuvo tarpinę, čia kur glaudžiasi jisai. Ir pačio korpuso tarpinę. Tai pačio korpuso tarpinę paėmėm febį. Tiesiog pabandysim, kaip laiko febio tarpinės. Šiaip visada įmo Eldringą, nes yra senas geras brendas, tiesiog Edringas dėsis į tepalo aušintuvo vietą, o Febis į čia. Matysim, ar pradės leisti kada ar ne. Išsikabinau bėgių svirtelę, tai manau visai gera proga yra pasikeisti. Ar į bukliuką? Kažkaip manau turėtumėm prieit. Nebaisiai malonus prieimas, bet manau kaip nors pavyks. Ir bus sausa dėžutė, nes nu čia dabar tai tiesiog BMW klasika. Išėmėm reduktorių dar. Kodėl? Ogi todėl, kad reikia jį užvirinti. Žinau, kad daug kas sakysiu, what the fuck, kodėl tu taip darai ir panašiai. Bet tiesiog, kodėlgi ne. Nu, kaip pasakyt, aš važinėjęs daug kartų su virintu reduktoriumi ir viskas labai ten yra gerai. Aišku, yra prioritetas LSD, kaip būna originaliai, limited slip, bet jisai žymiai brangiau kainuoja. Ir aš užsisakiau iš RRR už kem eurų atsarginį reduktorių, kuris bus open. Tai arba technikiniai, arba kai norėsiu pats įsidėti open, tai paimsiu įsidėsiu tiesiog. Vieną turėsiu užvirintą, kitas bus open. Tai tiesiog, man yra žymiai daugiau pliusų negu minusų suvirintų. Ir pravažumą žymiai geresnis suvirintų, ir smagiau važiuot, ir tu gali nuspėti, kaip mašina elgsis, žodžiu, kaip tu jos prašai elgtis, taip ir elgisi.
o su open, tai jinai nesuprasi vieną kartą taip, kitą kartą kitaip, ir žodžiu, man asmeniškai gaunasi nesaugesnis variantas. Tokie dalykai, tai va, kol kas tik tai išėmėm, laukiam, kol ateis naujasis reduktorius, taip pat dar kol kas laukiam, kad kompus suprogramuotų, tai biškį čia ant rizikos aš anksti darau dalykus, bet ką, ten viskas turi būti gerai. Dar turim, paėmėm girgždukus, viršutinių galinių šakių, tie vat girgždukai, kuri traversa eina, jie kliba abiejose pusėse. Tai galbūt šiandien mes juos ir pakeisim. Paėmiau čia tokios firmelės, kur yra žymiai pigesni negu ten koksai Lenferderis. Aišku, Lenferderis yra tiesiog patikrintas dalykas, kuris veikia ilgai ir laimingai. O ši čia, jie duoda 2 ar 3 metų garantiją šitą firmą. Tai tiesiog, kodėlgi nepabandžius, jeigu pareis, tai tiesiog gausim garantinį. Dar iš šroto atėjo kolektorius išmetimo. Tai iš esmės reikia man kažką daryti su išmetimo kolektoriumi. Nes originalus čia yra dabar realiai toks pat kaip ten. Stovio va čia va. Visas viskas tvarkoja. Ir jame yra vienas zondas, kuris matuoja mišinį ir žodžiu daro kompas korekcijas. Kadangi pas mus yra variklis tas 125 kW, tai jo kolektorius išmetimų yra kitoks. Pas jį stovi 2 katalizatoriai vietoj vieno, tai susijungia 1 ir 4 cilindras į 1 katalizatorių, ir tada 2, 3 cilindras į 2 katalizatorių. Ir taip pat matuoja mišinį 1, 4 cilindro ir atskirai 2, 3. Taigi taip sakant, 4 cilindram yra 2 zondai, o čia gaunasi 4 cilindram yra 1 tik tai. Ir kadangi rašys mum programą, tai mum reikia, kad ta programa suprastų, kaip kas vyksta, nes dabar tiesiog mes klaida, kad nėra zondų. Žodžiu, reikia pasidaryti išmetimą. Yra pirkta, aišku, galima visą šitą gatavą nuo to 125 kW, bet jisai kainuoja pinigų nemažai, nes katalizatoriai ir dar 2 katalizatoriai. Plius aš galvoju tuo pačiu, pasidarysim išmetimą, nes už tą kainą tai pasidaryčiau 2 išmetimus. Neplanavau taip greitai pasidaryti sportinio išmetimo, bet žodžiu, bus padarytas. Niekur nedingsi, kaip sakoma. Pjausim čia tuos runnerius. Sujungsim 1 su 4, 2 su 3. Ir gausis, kad paskui tie 2 vamzdžiai susijungs į 1. Ir iš tų 2 vamzdžių bus zondam 2 vietą, kad galėtų daryti tvarkingai korekcijas originalus kompas. Taip pat nežinau, ar pavyks išprogramuoti už katalizatoriaus zondus. Jeigu nepavyks, tada reiks irgi dėti su apgavikais, bet jeigu pavyks, tada gerai, nereiks iš vis nieko. Baisiai daug nekeičia, bet tik tai klausimas, ar reiks kažką būrti ar ne. Kitas dalykas, tai NOX sensorius. Čia yra, kuris mane biškį užknisa. A, čia tai dar išmetimo temperatūros, tai šitą galim palikti, paliksim tiksliau. Jisai nėra blogas dalykas. O NOX'as stovi ši čia. Jisai, žodžiu, matuoja būtent taršalų išeinama, nu, praeinama kiekį išmetimų sistemoje ir pagal tai koreguoja ten, žodžiu, variklio parametrus. Tai jį irgi aš labai, realiai, labiausiai norėčiau jį išprogramuoti. Tikiuosi, kad kažkas gausis galbūt. O jeigu nepavyks, tai aš nežinau, reiks kažkokį apgaviką jam burt. Principe reikės greičiausiai pirkti dar vieną išmetimą visą ir jį perdaryti pagal save. Tai nes čia iš esmės šita vieta, at viskas čia yra gerai, čia reikia išsiaiškinti dar kas čia yra, ar čia katalizatorius, ar čia rezonatorius. Jeigu rezonatorius, tai tegu jisai čia gyvena, viskas gerai, čia tikrai rezonatorius, tai čia irgi viskas gerai su juo, čia diametrai viskas man visai patinka. Ir tada čia gale turim bakelį, vietoj kurio jau dėsim normalų bakelį. Bet šiaip irgi vamzdis, viskas čia man patinka ir aš jį palikčiau kaip yra. Tai galėčiau iš šito perdaryti, bet tada neturėčiau išmetimų, su kurio praeit technikinė. Nes technikinės nepraeisi su šitą mašiną, štai kad neįregistruota jau čia, neatsimenu, ten yra. Iki kažkelintų metų, jeigu registruota, tada nepraeisi tiesiog be katalizatorių. Be visokų tų NOX'ų. Tai kad praeit, reikia turėti ir atsarginį. Pasiliksim šitą išmetimą ir pasiliksim kolektorių irgi šitą neliestus. Ir kas technikinė, teks man juos permest. Bet čia daug darbo nėra, nes viskas prieinama labai patogiai iš tikrųjų. Išmetimą patį permestu iš viso čia nėra ką veikti. Tai va, tik tai, kad iš esmės 2 išmetimo sistemas pasidarysim. Na ir girždukai pakeisti. Čia iš tikrųjų tai labai simple. Nusiemi ratą. Dabar štai nieko absoliučiai nereikia ramstyti ar daryti. Išsiimat atraukį, persipresuoja ir viskas.
Aišku, tik tai priveržiant reikia sukelt ratą. Sukelt, žodžiu, tą tiksliau vietą, kad amortikas susispaustų ir atsistautų salėm blokos ties ten, kur stovės laisvoji padėti mašina. Ir tą priveržt, nes tas yra guminis. O šitas plaukiantis, tai jisai nesvarbu, kaip priveršinė yra skirtumo. Išvažiuoklės tiek. Ribaukšliukas irgi dėžės pakeistas, nuplauta, viskas sausa ir manau taip ir liks. Laukiam žodžių kompo ir kitų dalykų. Turime pirmuko galinio valytuvo mechanizmą, kuris yra strigęs greičiausiai ir tikiuosi dar nesudegęs. Tai bandysim pramankštinti tiesiog išsardę, pažiūrėsim kaip čia kas vidai atrodo ir panašiai ir pabandyt ar veikia. Dabar yra visai ten išimtas ir kamštukas tik tai uždėtas, kad technikinė praeitų. Čia iš esmės dėl savęs, ne dėl technikinės. Ir kągi čia turime viduje, augi brudo normaliai. Nu nežinau, šiek tiek vilčių išgelbėti sumažėjo turbūt jau. Tai visgi nieko čia baisaus, panašu. Biški čia dalykai tokį pakorodavę, bet nieks čia neužlūžę ten, nenulūžę, neįsėdę. Čia irgi vašelį viskas gražu. Šitas va biški mechanizmas švytoklėlė pastrigus. Čia manau tikrai prasimankštins. Ir jo, viską išvalyt. Tai šitas prasimankštino, nes pagrinde buvo užstrigęs. Ir greičiausiai čia ne per ašelę pribėgo vandens. Nu, čia garantuotai per ašelę nepribėgo, nes čia viskas labai gražu. Kadangi čia purkštukas, kur apiplauno langą, eina per šitą ašelę. Ir tai šitą vietą nesandarino. Čia žodžiu, tiesiog privarė skysčio. Ir korozija pasidarė per laiką. Tai aš to purkštuko jaučiu stengsiuosi labai nenaudot. Bet principe dar kame bairis yra, kad čia greičiausiai turi dėtis mandžetukas. Šiaip jo kaip ir neradau, čia niekur neiškirtau nieko panašaus. Bet logiškai mastant, nes čia kitaip nesandarino tos vietos. Tai jeigu čia uždedi mandžetuką, tada kažkoks sandarinimas vyksta. Per ten sukiuojasi, ten silikono tepalo reiks įvaryti normaliai. Ir gal ir laikys. Na va, perrinktas, suteptas. Viskas žodžiu. Galim dėti kaušą ir pasibandysim, kaip čia jisai veikia ar neveikia. Va, man čia tukas šviečia raudonas tas. Turėtų sandarinti. Tai minusas, pirmas kontaktas, jeigu gerai ten sužiūrėjau, yra minusas. O kraštinis trečias yra pliusas. Vidurinis yra skirtas, kad atjungtų varikliuką. Nu, reiškia, kad jisai žinotų, kur sustoja. Tai užtenka mum dviejų. Pajungiam. Ir veiksmas vyksta. Tai ir daus čia įmestą valytuvą ir galvoju, kas čia blema įkištas per dalykas. Pasirodo, kad čia yra starteriukas, rusiškas kažkoks įvarytas. Aš labai tikiuosi, kad jisai čia nebus išmalęs tos kylės ir nebėgs čia kiaurai vanduo, kai surinksim. Bet matysim. Dar vieną dalyką prisiminiau iš tikrųjų, tai kad šita rankena biškį stringa. Jinai nečoka normaliai. Tai irgi reikės kažką tai čia pasižiūrėt, nes nu va tokia jinai neatšoka. Va išimim tą dalyką ir čia tiesiog tai svarštai atsisuka, tada šitas pasisuka biškį ir išsikelia šitas visas reikalas. Tai kelis dalykus pamačiau, dar prisiminiau kartu, kad ir nelabai bagažiniai veikia atidarymas. Tai neveltui jisai neveikia, nes čia mikrikas biškį netaip sudėtas, kažkas čia žiūri surakaliota. Ir tas geležiukas tiesiog turi būti kitoj pusėj. Kad reiškia, kai atidarom, jisai nuspaustų tą mikriką, o dabar jis čia jo net neliečia. Čia lengvas fiksas bus, jeigu pats mikrikas geras. Ir kitas dalykas dabar, kodėl neįstringa. Tai iš esmės, čia aš matau, kad ši čia darinėjant nieks nevyksta, anoj pusėj vyksta. Tai iš esmės, pastringa ta būtent kojelį, nes vat, dabar irgi pastrigu. Šitą kojelį kažkaip čia stringa, tai atsuksim varščiukų žodžiu, išvaldysim, pažiūrėsim kaip ten kas sutepsim, išvalysim. Tai va perinkom, nieks dabar nestringa, čia pagrindė šitas vat vyriukas strigo, tiesiog ten korozijos biški buvo. Tai jo, ir biški ta kojelį yra palūžęs fiksatorius, tai dabar viskas ok, bet ateity manau reiks pasikeisti. Tiesiog gal užsisakysim su kokius veikų ženkliuku ar panašiai. Čia dar šitoj pusėje būna slopintuvas, tas, kad lietai ženkliukas užsidarytų, reiškia, kad tiesiog mieliau užsidarytų. Bet kiek supratau, pas vienas būna, pas kitus ne. Tai aišku, čia nelabai čia ką sudaro, čia gal geresnės komplektacijos būdavo
Kitas dalykas dar, kai matom, jisai biškiai nelygiai užsidaro, toks viršus atšokęs, tai čia būna tas išdilęs bubukas toks guminis. Aš jį visai išroviau, nes ten, jisai žodžiu, išdilęs buvo. Sprendimas, tai va, uždėjo tokį dalyką, kur klyvojasi, pavyzdžiui, po baldų kojom, tarkim, po kėdžių kojom. Toksai paminkštinimas, prisiklyvoja jisai, tai čia užmetam ir viskas gaunasi vėl kaip nauja. Atsistoja lygiai žiekliukas. Galvos vos net daugiau, bet kadangi su laiku jisai sėda, tai tiesiog ten realiai po poros dienų turbūt bus idealiai lygiai nestaliuota. Ir dabar viskas labai padarė. Taigi, kadangi laukiam čia detalių iš RRR ir kompo, ir nežinom tiksliai dar kaip ten kas su išmetimu, ką reiks daryti pagal kompo programą. Ir dar man reikia šitą lapuką pasidėti kažkur į mašiną, purkštukų kalibracijų kodų, nes greičiausiai reiks iš naujo jo suvest. Tai apžvelkime, kaip čia kas toj mašino yra. Čia per daug dalykų turbūt nebus, bet šviesus siloniukas, nenudroštas, šiek tiek čia kažkoks pasitrinimas. Gaila, kad nėra karinis, būtų žiauriai zeba tokias sėdynės gauti rekarinės, nežinau ar šis būdau. Nes šiaip praštas fainas ir šviesus. Tai toliau čia ką žinau, standartiniai dalykai vairas irgi nenudroštas, paprastas kažkoks radija paprasta. Nėra jokių ticų, bet ten tas ticas pirmas, tai ten tas pats kaip nieko. Šešių bėgių dėžutė. Gražus neišmaltas ričiagas. Tada čia turim dar dovanų paliktų. Tokį vat supranti dalyką, juostelė neoninė. Tik dabar nelabai pajungsiu parodyti, nes akumas atjungtas. Nelabai noriu be tų kompų jungti. Tiesiog šiaip savo. Bet jo, lupsim lauk šitą manau juostelę. Arba įstatysim ją gražiai. Nes čia žodžiu, tiesiog belė suvedžiota visur aplinkui, kad kaip naujų bemvuolė šviestų. Čia buvo pasistengta, žiūri įgrūst. Čia irgi viskas gražu nesulaužyti, atrodo, vat puodelių dėklai. Auksas, dar sakė, būna, kad ir USB, bet čia šitam nėra. Čia dar turime lauktuvių šiek tiek, va, šventinis bountis, kramtoškė, orbitos biškį, porą spėjų. Kvapelis kažkoks, kurį išmesim tuoj. Kažkoks USB-C trumpas laidukas ir daikčiukas šitas. Kas čia lempa? Rimtai lempa. Turim lampačką avarinę. Čia kaip būdavo be mūsų daiktą dėžės atėjo prožikai originalus. Aš net pagalvojau, ar dabar ar šituose naujesniuose irgi yra, ar ne. Nėra, ir dar matau, kad amortikas vienas bardačioko neįstatytas. Tai galim ir įstatyti. Bet pirmiausia, pasižiūrėkime, ką turim šičia. Turim kompaktą šitą, buvo įgrūdęs. Beveik negruoja, nes turbūt subražytas dėl to. Ir žodžiu, kažkokios tai ten dainikės, dokumentai, serviso knygos, kurių net nežiūrėjau. Čia dar kažkoks dalykas. Ai, čia saugiklinis. Šitą reiks į vietą padėti. Dar vienas kompaktas. Nu, tai čia jau šitas žiūrėk gražesnis. Ką čia gero? Visiškai nieko. Pasižiūrim, kaip buvo servisuojamas. Kažkoks tai Efficient Dynamics lipdukas. Nežinau, čia taip priklauso šitam varikliui. Gal ir priklauso, jeigu yra NOX sensoriai ten tie. Beje, jeigu kas maišo dabar, tai NOX sensorius, tai yra variklio, kur NOX-ą matuoja, ar jisai nedetonuoja ir panašiai ten. O kitas sensorius NOX, NOX, tai yra išmetimo sistemoje. Jisai matuoja teršalų kiekį. Čia dar geras bairis, blemba, nežinojau net, kad toks yra. Bet vat, wow, kiek daug užpildyta, tai ne ta žodis. Ai, važiūrėk, kažkas daryta. Du kartus. Čia dar prisiminiau, tokia yra problema, kad veidrodėlis kliba. Nežinau, kokiais čia būdais, kaip čia kas. Bet išsiaiškinkim, nes tai netoleruotina. Dabar tik pastebėjau, kad čia dar trūksta to buliuko kažkokio tais ir čia. Kažko, nurodo. Neaišku, kokia čia istorija, bet čia per daug nepergyvenu. Nu, kaip ir išsiaiškinom, čia va, jeigu įsimato, tai klibėjimas vyksta, nu, būtent toj vietai. O dabar, jeigu mes jį naimam, kasimasi tiesiog pasukant į šoną. Čia gali matyti, kad čia yra kažkas prichimičinta, va, štai netokia ir šitas bobikas kliba. Tiesiog reik priveržti varžtukus. Klaidų šiaip nemetė veidrodėlio nieko, tai manau, kad turėtų mesti, jeigu neveiktų.
O šiaip čia atrodo viskas veikia, kritulių jutiklis irgi ten reagavo, viskas normaliai. Tai šitas svirteliai, kur kišasi, yra ten tokie fiksatoriai, kurie yra šiuo atveju nulūžę. Nu, tiksliau, pusė jų nulūžę ir labai silpnai laikosi, kai išsitraukia iki galo. Bet realiai aš pažiūrėjau, kad čia nelabai yra prasmės ten kažką su tuo fiksatorium daryti. Nes čia yra tiesiog originaliai padaryta, kad galėtų šitas sulysti į vidų. Iš kitą rankinėlį, kai sulenda, tai čia išlenda šitas pipukas. Ir jam yra vietos čia vat palikta tiesiog sulysti. Nežinau tiksliai, kodėl tai padaryta, bet fiksas yra paprastas. Tiesiog pridėti čia kažko tais, kad čia būtų tiesiog lyguma, nebūtų tos skylės. Ir gausis, kad šitas pipukas neturės vietos sulysti gilyn. O čia tai bet kokiu atveju kiaurai šitą potenciometrą landžioje. Tiksliau, čia ne potenciometras, o jungiklis, nu, kad šviesų padėtį matytų. Na, tai užpildžiau tą visą ertmę, žodžiu, tais minkštais dalykais. Čia toksai dabar kaip spirokliukas yra. Ir pažiūrim, kaip čia gausiu, tai tu toks visai malonus būt dalykas. Gal. Na ir va, finalinis rezultatas. Tiesiog jisai va biškiai spaudusi. Bet jis atšoko į vietą. O ardosi, tai čia easy, tiesiog va klipsai aplinkui visur nusiklipsina ir nusiima. Nieks nesuklyvota, nieko čia, tiesiog easy peasy kakalizy.